Dar viena tema apie pilietiškėjančią visuomenę. Kai Kėdainiuose buvo mirtinai sumuštas 4 metų matukas, tapome neabejingi mažųjų likimui. Policija skaičiuoja daugybę pranešimų apie smurtą patiriančius vaikus. Socialiniai darbuotojai iš tėvų paimamas atžalas. Kad daugiau nepasikartotų tragedija, policija reaguoja į kiekvieną pranešimą. Bet ką daryti, kai tariamas pilietiškumas išsikreipia? Kai kiekviena daugiau vaikų auginanti mama iš anksto tampa įtariamąja? Niekas net nepagalvoja, kaip jaučiasi šeimos, kurias nuolat varsto kaimynų žvilgsniai, o į duris vis pasibeldžia policija. Ant kojų visus gali sukelti anonimas. Apie pilietiškos visuomenės grimasas – Asta Martišiūtė. Šį kartą mūsų laida apsilankė Jurbarko rajone Skirsnemunėje. Vykome gelbėti mušamų ir neprižiūrimų daugiavaikės šeimos vaikų. Ant kojų tiek žurnalistus, tiek policijos pareigūnų sukėlė anonimas. Jis pranešė, kad visi užsimerkė, kai daugiavaikėje šeimoje vaikai kenčia, o tėvai girtauja. Mes ir taip toje šeimoje pasilankom, bet dėl kitų priežasčių tiesiog su socialiniais darbuotojais, kada daugiavaikė šeimoje mes pravažiuojam, tik tai ne taip dažnai, bet į porą mėnesių kartą apsilankom visada tokio šeimoje. Tai mūsų lankymus metu niekad nebuvo jokių problemų. Žinoma, daugiavaikė šeimoje, žinoma, kad ten kukliai gyvena, bet jie verčiasi ūkiškai ir nėra ten tikrai, kad badautų ar dar kažkas. Anonimas taip ir pranešė, kad seniūnas bėdos nemato, socialiniai darbuotojai irgi. O štai ir daugiavaikė šeimos mama. Po anonimo sukelto ažiotažo vietinėje atpažino. Vaikus mokykloje jau bado pirštais. Tik moteris iš pažiūros neprimena girtaujančios. Į mokyklą jie atvyko pasimti savo vaikų. Moteris vairuoja automobilį. Į seninį irgi nesikreipė niekas iš kaiminų. Dar papildomai, sakykime, kad dar, nes apie tai sužinau irgi tik žiniasklaidos, kada man paskambino ir pasakė, paklausinėjau tiesiog apie tai. O šiaip tai po to tekė yra bendrauti ir su mokyklos mokytojus, būtent kurie mokinat vaikus, tai jie sakė, mes tokių, nu, kad pastebėti smurtą, pavyzdžiui, kaip teigiama laiškė, tai vis tiek mokytojas matytų ar sumušimų žymės, ar bent vaikas nuliūdęs ateina, jau klausia, tai tu irgi, mokytojai sako, nu, niekad nesam taip užfiksavę. Tai, nu, toks irgi tada keistas dalykas, nes iš vienos pasės lyg kaiminai rašo, bet, sako, tas kreipimasis tiesiai į žiniasklaidą irgi, nes ant kraštųjų, jeigu pastebėjai, nu, tai taip, pilietiškumas yra, jeigu pastebėjai, kad yra smurtas, iš karto skambina ar vaikų teisė, policija ir da, ir tada ant greitų iš tikrųjų gali sureaguoti. Anoniminėme pranešime rašoma, kad šeimos galva niekur nedirba, o svaigalams pinigus ima iš vaikams mokamų pinigų. Dėl šio pranešimo šeima įtraukta į 7 šeimų sąrašą. Apie šitą šeimą, tai kalbėjau su seniūnu ne kartą, buvo tokia informacija gauta, kad vyras dirba. Apie ten, kaip va, pranešime tam anoniminė skamba, kad pragirinėja vaikų pinigus, nedirba nieko. Nu, tikrai prieštaringa informacija, kurią man sunku vertinti, bet mano šiai dienai įsitikinimu, kad tai nėra objektyvi tiesa. Nes teko po to atveju bendrauti ir su šeima, būti, žiūrėti būti jos ir su kaimynais bendrauti. Sunku pasakyti iš tikrųjų, bet tikrai yra daug vargingiau ir gal sudėtingomis sąlygomis gyvenančių šeimų, nes dabar va, ta šeima ir turi kūdikį pasigimdę, jie rūpjūčio mėnesį berods. Nu, tiesiog iš drabužėlių matosi iš visko, kad yra mylimi vaikai ir prižiūrimi. Ten nebadauja, neskriaudžiami, ne kažką. Jeigu yra pranešimas, yra ir kontrolė. Tokia tvarka. Po skundo pas šeimą policija užsuka nuolat. Ir ne tik policija. Važiuojame. Visų pirma, važiuojame, žiūrime, kokia situacija. Jeigu, tarkim, galbūt net gydytojai gali pastebėti, kokios yra, tarkim, mėlyniais ant vaikų kūno. Bet argi kažkas turi nuvesti pas gydytoją tą vaiką? Taip. Tai mes gaunam nebent informaciją, tarkim, užklausimą duodam gydymo įstaigai ir gaunam informaciją. Aišku, galim ir pačios kažką ten pažiūrėti, ar tas vaikas tikrai yra švarus, ar jis nesumuštas, kaip jisai jaučiasi, galų gale galima ir su juo pasikalbėti su vaiku. Pažiūrėti vis tiek reikia ir į šaldytuvą, kas labai galbūt tikrai šeimom nėra malonu. Na, bet apžiūrim iš tikrųjų, kad būtų maisto. Anoniminėme skunde rašoma, kad tėvai girtauja, tačiau policija sako, kad tik vieną kartą motina buvo lengvai apsvaigusi, o mažamečius vaikus tuomet patikėta prižiūrėti jau suaugusiam sūnui. Iš teisinės pusės aš galiu
imtis kažkokių priemonių, ar tai yra smurtas naudojamas šeimoje, ar tai alkoholis vartojamas, dar kažkaip vaikai skriaudžiami, tenais neprižiūrimi. O kad, kaip liaudiškai sakant, viena boba sakė, nu tai nėra pretekstas taikyti kažkokią atsakomybę mums. Tai mes, sakau, mes savo ruoštų dėl smurto taikytume, jeigu jisai būtų naudojamas. Bet tokių faktų nėra. Ir kaimynai jie tokių faktų nurodyti konkrečių negali. O kaip jaučiasi šeima, kuri patenka po didinamojų stiklo? Aš pats atvykęs į šeimą, pats turiu vaikų, stengiasi jų netraumuoti, nes ta pati uniforma jau juos traumuoja, tai nusišypsai, tai ranką paduodi, kad, nu, kad tiesiog, kaip mes draugai, kaip socialiniai partneriai, mes nesam kažkokie baubai, kurie atvažiuoja paimti, išvežti vaikų namus, dar kažką. Tai, nu kaip, tėvai, mama pasakojo, kad pamatė policijos mašiną įsukant į kiemą, apsiverkėte vienas vaikiukas, nu, tai stengiasi juos nuraminti, nes faktas tas, kad po šito viso reikalo mokykloje yra žinoma, iš vaikų jau pradedama tyčiotis yra ir, nu, tiesiog yra kilusi ta įtampa tokia, kurią dabar reikės nuraminti laiko, kad viskas aprimtų. Policija jau apklausė kaimynus, medikus, mokytojus, tačiau visų parodymai prieštarauja skunde dėstomiems faktams. Sunki šeimoje situacija, finansinė situacija yra sunki, daug vaikų, na ir sunku, o šiaip mama tai labai rūpinasi vaikais ir visada domisi, nėra niekad buvę, kad tėvų susirinkimas ar koksai šventė, kad mama nebūtų ir visada su visais vaikais ir visada vaikai pagal išgalės. Papuošti, priemonės supirktos, nemokamas maitinimas visada būna jau sutvarkytas iki rugsėjo pirmosios. Problemų mes neturim su ta šeima. Kaip jaustis tai šeimai? Juk ta šeima atpažįsta vietos bendruomenė ir ta šeima dar labiau patenka į socialinę atskirtį, tampa dar labiau pažeidžiama, tampa dar labiau jai sunkiau padėti ir tai pačiai šeimai. Aš raginu visus kaimynus, žmonės, kurie va turi konkrečių faktų apie konkretį vaiko teisių pažeidimą, smurtą prieš vaiką, konkretų pranešti vaiko teisių apsaugos skyriui. Apie šitą šeimą, kuri buvo prašyta, jokių pranešimų neturim. Ką reiškia pranešti anonimiškai? Pavyzdžiui, mūsų skyriuje yra dabar šiuo metu įrašomi pokalbiai. Galima sakyti, kad mes praktiškai skambučių nebesulaukiam. Skambučių skaičius iš visų mažėja. O tai reiškia, kad tie anonimai daugelį atvejų būdavo nepagrįsti? Tai anoniminiai pranešimai, mes tokios analizės nedarėm. Bet jeigu žmogus praneša daugiausia apie konkretų vaiko teisių pažeidimą, tai jisai tiesiog prisistato, aš esu toks ir toks. Mes tikrai neskleidžiam tai šaliai, kuri galbūt kaltinamo smurto ar vaikų nepriežiūrą. Kas pranešė? Visada duomenis patikriname. Bet nesuprantu aš tik tai vieno dalyko. Jeigu žmogus yra pilietiškas, tai manau, pilietiškas žmogus turėtų ir prisistatyti. O dažna mūsų net mintis neateina į galvą pagalvoti, kaip jaučiasi daug vaikų auginančios motinos, kurias nuolat stebi įvairios tarnybos vien dėl to, kad kukli būtis ir daug vaikų. Vaikų teisės atvažiavo, net patikrinu viską, sakau, net šaldytuvą parodžiau. Parodžiau, kaip kambariai sutvarkyti, parodžiau, kiek malkų turiu. Viską parodžiau, ką galėjau tą parodžiau. Aš jau nežinau, nei ką galima dar daugiau parodyti. Žiūrėti, žinai, Lietuvoje daugiau vaikai šeimą būtų nėra. Taip, ne, nes visur kur eini, visur tave stebi, visur viskas. Ant tiek atrodo, kad tu esi ant tiek suvaržytas žmogus, tu ne savo gyveni, o gyveni kažkur tai dėl kitų. Nes tu esi stebima, tu bijai išvažiuoti, kad tavęs nerastų namuose, tu bijai išvažiuoti į parduotuvę, nes kadangi tave atvažiuos patikrys, vėl neras. Visuomenėje gajus stereotipas, jeigu šeimoje daug vaikų, vadinasi šeima asociali. Visą laiką, kaip daugia vaikį šeima, visą laiką visi puola, tu visą laiką visur krenti. Vaikai išėjai namuose laksto, jeigu vaikai jau laksto laukia, viskai daugiau tik sušaukia. Tuo jau reiškia, kad mes geriam. Vaikai kambarį, jeigu būna neišleidžiu lauką, vėl reiškia, mes geriam. Nu pasigirsta tokie gandai, kad jau viskas, kad jau jeigu mes išeinam, kam nors dirbam tenais, ar malkas pjaunam, ar einam kur nors, reiškia, jau mes geriam, nes kadangi nieko negalima pasidaryti, mes visą laiką visur atrodo, jau kaip taip esam šmeižiami, tai visur mes atrodo, kad mes visur girti viską darom. Jeigu aš gerčiau,
Jeigu aš gerčiau, tai, tai būtų kitaip. Aš ne, net visai neįsivaizduoju geriančių šeimų, kaip, kaip jūs ten gyvena. Nemoku pasakyti. Vaikai jaučiasi sutraumuoti. Dabar mokykloje kaip jaučiasi nepatogiai, sako, mama, mes einam, sako, atrodo, kad visi žiūrimas. Taip pat jaučiuosi ir aš. Kad į mane visur, kur eina visur žiūri, vos ne pirštais badu, taip atrodo. Tesinys netrukus. Kad į mane visur, kur eina visur žiūri, vos ne pirštais badu, taip atrodo. Retam mūsų graužia sąžinę, kai žiūrime televizorių. Galiu pasakyti, viskas. Na, aš jau su viskuo susitaikiau, su viskuo viską, bet nu, tas toksai ryžimas toksai visą laiką. Toks, kad esu prisirišus kažkam, tai nu, kažkam esu skauluoju, kažkas, tai nemoku pasakyti. Tai ryžimas dėl to, kad jūs dabar prižiūrė nuolat, ar ne dėl to? Nu taip, nu, atrodo, kad mane visur visi stebi, net kaime. Negaliu, nu, televizorių žiūriu ir tai turiu bijoti savo namuose, kad kas nors neteitų, kad kas nors neatvažiuotų. Nu, tokia įtampa yra baisi. O tu kodėl negali žiūrėti televizorius? Nu, atrodo, kad žiūri televizorių, jau atrodo, kad mane stebi kas nors. Kad jūs kažko nedaro darbų? Nu, taip. Nu, kažkaip tai nu, bijau kažko tai. Nes tokia įtampa yra baisi. Ar dažna mama vaikus veda pas gydytoją tik tam, kad šis užfiksuotų, jog ant mažo kūnelio nėra smurto žymių? O daugiavaikė motina tai daro periodiškai. Vakar buvau pas daktarų, nusivežiau mažąją, pasakė ta daktarė, kad nieko, pretenzijų nieko neturi. Nieko, vaikai prižiūrėti, švarūs, gražūs. Pas daktarų lankomis kiekvieną mėnesį, pamokos pateisytus, nes gripavo. Viskas, aš nežinau, viskas yra sutvarkyta. Viskas paruošta, aš nežinau. Vieną dieną atvažiuoja policija, kiekvieną dieną, tai vieną dieną vaikų teisės, po vaikų teisės praeina 15 minučių, atvažiuoja policija. Policija išvažiuoja, ant rytojos aš išvažiuoju su vaikais pas daktarų, parvažiuoju, vėl sako, kaime buvo policija. Moteris nedirba. Prižiūri neseniai gimusi mažylį ir ūkį. Vyras kasdien eina į darbą. Gyvenu ūkiškai. Turiu į karvę, į telyčią, ir ūškų turiu 7. Ir į melžių, į pieną. Iš pieno gaminami varškį, į sviestą, į grietinę. Viską, tokius va produktus, viską turim patys. Bulvės sūdinamys patys. Morkas, brūkus. Viską auginamys patys. Viską turim sūdą didelį, obuoliai, kriaušiais. Seniūnas pas mus lankusi kartu su socialinė, su Kristina. Prieš tai atvažiuodavo vienas, atvažiuodavo, patikrydavo. Atvažiuodavo net, kaip seniūnas negalėdavo, kai čia išėjo tas senasis seniūnas iš mūsų. Kai išėjo, tai buvo ūkvedys. Ūkvedys ateidavo. Nu. Net būdavo, patikrydavo kartu su seniūnų pavaduotoje, ta, būdavo, atvažiuodavo ir įsileisdavo. Ir nieko, sakau, nei vienas nepasakė, kad pas mane blogai. Aš nebijaudavo, net sakau, aš kitusi, kad važiuoja, aš šaldytuvą atidarau, sakau, pažiūrėkit viską, sakau, į cepelinų privertą, į žemaičių prikepta, į mėsus privertą, visko. Ir kai atvažiavo, sakau, pasakė, sako, mes dar nematėm, sako, kad šitaip, sako, šaldytuvas būtų pripildytas. Psichologai sako, kad tik nuo visuomenės neabejingumo priklauso visos visuomenės ir labiausiai pažeidžiamų jos narių gerovė. Nors kartais gali pasitaikyti nesusipratimo. Taip bus tokiu atveju, kai pasibelsi vienus ir kitos šeimos duris su vaiko teisų apsauga ir domėsis. Ir, nu, ta prasme, čia turbūt yra klausimas, nu, ką, kaip mes, kaip visuomenė pati, ką tai sakome. Ir čia dabar atmetus visus ten teisingai, neteisingai, anonimas, neanonimas pranešė, aš manau, kad nu, augantis kažkokių tai klaustukų skaičius apie šeimas, ne, apie situacijos vaikų teisės, nu, yra geras požymis, tai kad visuomenė tuo domisi ir kad tai yra signalizuojama. Nes, man atrodo, ką mes turėjome Lietuvą labai ilgą laiką, tai tokius dalykus paslėptų. Seimas praėjusią savaitę priėmė naują vaiko apsaugos įstatymą, kuriame šeimos nebebus skirstomas į socialinės riziko šeimas, tačiau veiks mobiliosios grupės, kurios turės padėti išbristi šeimoms iš krizės.
Įstatymas įsigalios kitų metų Liepos 1-ąją.